Tai aš esu Vilma Tubutytė. Tikriausiai daugelis, kas mato iš šalies bent dalį manęs, to, ką aš darau, tai pasakytų, kad esu alpinistė. Nors pačiai taip ne visą laiką yra drąsus sakyti, nes čia tikrai drąsus dalykas yra. Prie viso to, iš to alpinizmo, iš kalnų mylėjimo ir darbą dirbu tokį, kaip ten sako, kad pradėk dirbti tai, ką myli ir nebereikės dirbti gyvenime, tai labai panašiai yra man. Pernai metais tapau Lietuvos alpinizmo asociacijos prezidentė, keliauju į kalnus ir pati su draugais ir keliauju su žmonėm, kurie nori pajusti, kas yra tas alpinizmas, kurie, tarkim, vaikščiojo tiesiog takeliais, pamatė, kad kažkas lipa stačia ola ir užsinorėjo irgi lipti. Arba daug metų slidinėjant pamatė, kad galima įlipti ir irgi sugalvojo, kad nori kalnus. Tai vat, tokius vat, aistruolius, kurie nori išbandyti, irgi vat, man labai patinka išvežti ir pamokyti ir parodyti visokius subtilybių. Nu, tą, ką pati žinau. Aš esu iš mažo miestelio, iš Žemaitijos, tai niekur nebuvusi užsienio vaikystėje iš principo ir apie kalnus tikriausiai niekada nebūčiau pasvajojusi, kol neįstojau į universitetą į geografiją ir mus ten išvežė į kalnus kaip praktikai, kad parodyti, kaip yra, kaip gamta dėlioja įvairius dalykus, ne tik horizontaliai, bet ir vertikaliai. Ir tada va, tas užgimė tas toksai, kad vau, čia yra labai faina ir gimė tas jausmas. Tas, kuri norisi pajusti dar ir dar ir dar ir dar kartu, tai va čia toks buvo, bet čia jau buvo gerokai seniau, daugiau nei 10 metų tas. Po tokio jau to pirmojo tokio organizuoto išvažiavimo, neskaitant universiteto laikais, supratau, kad aš visgi noriu tenai ir toliau važiuoti, man tai patinka ir aš ten jaučiuosi labai gerai. Tai pradėjau domėtis, pabaigiau mokymus čia Vilniuje. Ir kai pabaigiau mokymus, tada pradėjau labai daug visur važinėti, keliauti, išbandyti, nes alpinizmas yra iš daug sričių visokių susideda ir daug ką galima pabandyti. Kadangi visą laiką norėjau būti mokytoja, nu šiaip mokytoja norėjau būti, dar mokyklos laikais man visą laiką tas labai patiko, pradėjau tuos kursus, kuriuos aš baigiau, pradėjau ten ateidinėti tuos kursus ir padėti instruktoriam jau tiem geriem, kurie moko, tai ir po to pati patapau instruktorė. Tą kalnų grožį, nu, tu gali pamatyti nebūtinai ten kopdamas. Gali pamatyti skrendant lėktuvų, gali pamatyti užsikėlęs keltuvų. Ir, nu, ta prasme, yra tikrai galimybių ir kitokių ne tik tai kopiant. Bet kopiant yra tas jausmas, kad tu matyti susiliejai su ta gamta, susiliejai su tais kalnais. Ir man asmeniškai labai, labai yra tas pats procesas fainas, pasakykim taip. Man nėra labai tokių tikslų būtinai kažkokia viena ar kita viršūnė. Kai manęs paklausiu, koks kitas tikslas, kokia viršūnė, koks kalnas, nu, aš neturiu atsakymų dažniausiai, jeigu neturiu kokio nors konkretaus plano. Nes man yra pats procesas, pats buvimas tenai yra nu, toks, kaip tu jautiesi tikrai gerai. Tie kalnai, vat, jie žmonės sulygina. Kalnuose pamatai ne tik kitus, bet pamatai ir save, koks tu gali būti.